yra sausio 16 diena, 2016 metai, labai grįžta data, ir mes esam Kaune. Čia ką tik vyko renginys, tavo Jevgenijau Černiš seminaras, taigi Jevgenijau Černiš centro, savybės ir savizacijos centro atstovė Aleksandra ir pats įkūrėjas Jevgenijus. Porą žodžių noriu pasiklausti. Porą žodžių mikrofoną. Jo, porą žodžių mikrofoną. Labas, draugai, taip. Labas, Aleksandra, ačiū už palaikymą, ačiū visiems, Irenai, visiems Aiditai, Virginijui, visai mano komandai. Ir visiems 400 žmonėm, kurie taip, čia atėjo. Taip, 400 žmonių atėjo, tūsinomės labai linksmai, 4 valandos, nenorėjau niekas pertraukos daryti. Matyt, kažką gero pasakiau, džiugiuosi iš tikrųjų, taip, labai labai pozityvi žmonės, visiems linkėjimai, nes jūs pamatysite tą video. Ir Aleksandra, ką nori pasakyti? Jevgenijau, kodėl tu čia iš vis atvažiavai? Kokia tavo misija čia? Nu, taip labai trumpai, ar ne? Kodėl tu atvažiavai? Čia nesusimašiau. Misija tikriausia ta pati. Kai jau yra keletą metų, jau nemažai metų, tai yra atiduoti žmonėms visą save. Tai yra visos tas žinios, kurias aš turiu, kurias aš nešioju viduje, atiduoti, kad jos pagerintų jūsų gyvenimą. Tas svarbiausias tikslas. Manau, kad kiekvieno mokyto, kiekvieno lektorio, kiekvieno mentoriaus. Tavo, Aleksandra, toks pat tikslas atiduoti tas žinias, atiduoti tai, kad tu turi nešioji, kad padėti žmonėms, kad jūs irgi galėtumėt gyventi geriau, prasmingiau, laimingiau. Toks tikslas. Jevgenijau, aš kalbėjau ne su vienu žmogum, visai aišku, patenkinti labai, arba nepatenkinti, sužinosi toliau žiūrėdami mūsų. Kaip tu pasijauti? Ar vyko? Ar pavyko? Ar davėjai? Taip, aš tikiu. Taip, tikiu tą, kad taip. Mes... Matai, pajautai. Nu, kai mane 20 minučių nepaleido niekas, prašė parašo, prašė nusipotografuoti, manau, kad pavyko. Ir aš galvoju, kada tai mane paleis namo. Jau, 4 valandos. Tu paleisi namo, tu. Ir dar nepaleidžiu. Gerai, kągi, Jevgenijau, ačiū tau. Ačiū jums, kad žiūrit, stebit. Taip, ir toliau žiūrėkit mūsų Černiš TV kanale. Taip, ir mes pranešime apie renginį, ir nesakom dabar. Oi, didžiulį renginį, bet nesakom. Nesakom. Žiūrėkit mus. Iki.